LKL TV pristato naują rubriką Nesportinis klausimas, kurioje pašnekovai atvirai atsakinės į klausimus, kuriuos jiems užduos Betsif LKL Facebook sekėjai. Ar yra esminių skirtumų tarp pasiruošimo LKL ir tarptautinio rango rungtynėms? Yra. Į tarptautinės reikia nuskrist dažniausiai, o LKL čia suvažinės. O taip viskas vienodai. Nuo ko iš esmės priklauso, ar teisėjai leis labiau fizinę kovą ar ne? Ar tai lemia vyriausiojo teisėjo stilius, ar kažkoks bendras susitarimas pagal komandų braižą? Stilius. Manau, yra teisėjai, kurie leidžia... Vienas dalykas leidžia žaisti, neleidžia žaisti, bet stilius. Bet visą laiką teisėjavimo iš tos pusės, dažniausiai stengiamasi teisėjauti iš tos pusės, žiūrint, ką nelegalaus padaro žaidėjas. Jeigu jis nieko nepadarė, tada galim žaisti. Fizinis kontaktas nelygu grubiam ir nelegaliam kontaktui. Ar pasitaiko konfliktų tarp pačių teisėjų, ypač pasibaigus rungtynėms? O žinoma. Kaip juos sprendžiat? Man nepasitaiko. Išsprendžiam. Draugiškai. Man nepasitaiko. Ar būna, kad jums parduotuvėje, turguje ar kitoje viešoje erdvėje reiškia pretenziją žmonės dėl teisėjavimo? O gal draugų, giminių tarpe per kokius susitikimus yra pažįstami, kurie pamoko, kaip reikia teisėjauti? Labai daug būna pamoko. Dažniau gal ne tai, kad priekaištauja, bet paklausia, kodėl, kas, kaip, bet tokių gal priekaištų nelabai. Šiauriečiai mes esam, žmonės netokie karšti, kaip pietuose. Tai. Pasinaudosiu progą, tėčių linkėjimus perduosiu. Jisai mano vedlys visą laiką gyvenimą man pasako, prieš kiekvienas beveik rungtynės, teisėjauk teisingai. Kokia jūsų pozicija dėl įmontuojamų kamerų, mikrofonų į teisėjų aprangą? Nelabai turiu problemų su to. Nežinau, apskritai. Aš irgi nelabai turiu problemų tol, kol padaromos korekcijos prieš išleidžiant video. O, norėčiau vieną mintį. Labai norėčiau, kad kada nors būtų tokia technologija, kad kamera matytų lygiai taip pat, kaip mato teisėjas rungtynių metu. Va čia būtų super. Tada žiūrovai pamatytų, kas prie ko ir kaip. Su kuriuo treneriu lengviau dirbti? Šarūnu Jasikevičiumi ar Virginijumi Šešku? Man su abiem labai lengva. Neturiu problemų nei su vienu. Nežinau, ar galite įvardinti, gal galite įvardinti tuos krepšininkus, kurie neberungtyniauja, bet per visą karjerą kokie žaidėjai buvo patys nešvariausi ir buvo sudėtingiausiai teisėjauti? Jeigu neįsižeis, galiu paminėti, vienas iš tikrai nelengvų žaidėjų buvo Donatas Zavackas, kuris dabar nežaidžia, ne? Turbūt visi lauktų, kad paminėsim Žygimantą Skučą, bet... Arba Paulių Jankūną su visa pagarba jam, jeigu jisai sugeba, sakykim, taip išdurt teisėją, tai vis neša komandai naudą, ar ne? Na, jeigu taip, kaip sakyt, rimtai, nes gal, kad aišku būtų, mes teisėjom situaciją, ne žmogų. Ir jeigu yra, pavyzdžiui, 5 situacijose, kur tam tikrą žaidėją suvaidina, ir tai nereiškia, kad mes šeštoj situacijoje mes jau žinom, kad jis vaidins. Mes teisėjom situaciją, taip kad čia gal nuo to reikėtų atsispirti. Gerai, ir paskutinis klausimas, tai Tomas turbūt galės atsakyti, kodėl Jurgis taip nekenčia Utenos Juventus komandos? Aš kaip tik galvoju, jis jo, kaip sakyti... Žiauriai kenčia. Žiauriai mėgsta, lygiai taip pat kaip ir kitas visas 9, taip kad neturėtų, kaip sakyti... Neturiu absoliučiai nei jokio nusistatymo, nei prieš vieną komandą. Arba palaikymo, mes profesionalai.